Pirmadienio kovo 20 dienos laidoje Kėdainių rajono savivaldybės meru antrai kadencijai išrinktas socialdemokratas Valentinas Tamulis. Darbietį Viktorą Fiodorovą aplenkęs 379 rinkėjų balsais. Kauno apskrities gyventojams jau gražinta 4 milijonai 700 tūkstančių eurų gyventojų pajamų mokesčių permokų. Respublikinėje jaunimo konferencijoje Tau pasirinkimas priimta rezoliucija dėl jaunimo laisvalaikio organizavimo gerinimo Kėdainių rajone. Antrajame rinkimų į Kėdainių rajono savivaldybės merus ture į kovą Kėdainiuose stojo socialdemokratas Valentinas Tamulis ir darbietis Viktoras Fiodorovas. Vidurnaktį paaiškėjo, kad daugiau nei 2% rinkėjų balsų persvara antrajai kadencijai perrinktas Valentinas Tamulis. Už jį balsavo 50,1% rinkėjų, Viktorą Fiodorovą 47,89% rinkėjų. Iš 39,440 turinčių rinkimų teisę rinkėjų balsavo 17,885. Tai yra truputį daugiau nei 45%. Pirmame ture balsavo 50%. Aš manau, visų mūsų Kėdainių krašto žmonių yra pergalė, todėl kad, kaip pasakyti, na, visos tos batalijos jau dabar nurimsta, aistros nurimsta, rinkimai baigėsi. Manau, kad visi busim nusiteikę tik geriems darbams Kėdainių krašto žmonių labai ir tikrai dėl to norėtųsi ir padėkoti. Būtent pirmiausia, turbūt noriu padėkoti visiems, kurie palaikė mano kandidatūrą antram turė ir be abejo noriu padėkoti ir tiems, kurie nepalaikė, nes tai turbūt duoda man stimulą, kad stengtis kai ką dar padaryti to dėl to, ko galbūt, dėl ko būčiau galbūt ir dar didesnį tą pasitikėjimą iš žmonių sulaukęs. Tai manau, kad tų darbų ir tikiu, kad jų yra tikrai. Kėdainių kraštas prezidentų problemų yra daug, jų turbūt niekados ir nebus taip, kad jos pasibaigtų, vienas problemas įsprendė, kitos atsiranda, bet rinkiminės kampanijos metu ir išnekėjau, kad aš pasisakau už darbų testinumą, savivaldai turiu didžiulę patirtį, 26 metai dirbu, noriu tos darbus Kėdainių krašto žmonių labai daryti ir toliau, turiu gerą komandą, matau gerą koalicinę daugumą, tai tikiu, kad tikrai daug sklandžiau naujoje taryboje vyks visi darbai, organizuočiau, o man, kaip pasakyti, sukaupto patirtis, manau, duos dar labiau ir geriau daryti tos darbus. Šioje kadencijoje merui dar daugiau bus ir pareigų, ir darbų, sudėtingiau? Na, iš tikrųjų, aš ir šioje kadencijoje dirbdamas mero pareigose nebuvau nusišalinęs, sakyčiau, galbūt nuo to administracinio darbo, todėl kad man kiekvieną dieną buvo įdomu, kaip Kėdainių miestas atrodo, kaip kraštas atrodo, aš pats daug važinėdavau ir, kaip pasakytas, tai, ką matydavau negero, be abejo, per pasitarimą būdavo išsakoma administracija, tai kažko tai naujo, manau, aišku, galbūt tas naujas vietos savivaldos įstatymas įneš kažko tai naujo, bet kas liečia ūkinius visus dalykus, prie ko dabar ir šnekama, kad miesto šeimininkas tai ir bus tas tikrai kaip ūkinis toksai vadovas, tą patį aš nekėjau ir 2019 metais, kad nereikia čia mums tarybos nariams vaidinti kažkokios tai politikus tokiam rajone kaip Kėdainių, bet paprasčiausiai ūkiškai gerai tvarkyti Kėdainių kraštą. Šioje kadencijoje Kėdainių rajono savivaldybės taryboje bus 25 nariai. Socialdemokratai sudarė koaliciją su liberalais ir valstiečių bei žaliųjų sąjunga, užsitikrino daugumą – 14 tarybos narių. Taip, jokia paslaptis, buvo šnekėta ir po pirmo turo, ir koalicinė daugumą matau su valstiečiais ir su liberalais, ir šnekėtas ir vakar paaiškėjus rinkimų rezultatams, ir arba rytoj, arba poryt bus šnekėtasi su abiejų partijų skyrių tarybom ar vadovais dėl jų pasirinktų kandidatūrų į vicemerus. Daugeliu įdomu, kas užims antrąjį labai svarbų postą savivaldybėje – administracijos direktoriaus. Taip, ir kaip žinote, dabar būtent naujasis vietos savivaldos įstatymas kitaip ir numato tą administracijos direktoriaus skirimo tvarką. Jeigu anksčiau reikėdavo šiai kandidatūrai tarybos pritarimų, tai dabar jau merui suteikta tokia, sakykime, na, teisė pasirinkti pačiam. Taip, šiandien dienai turiu tą kandidatūrą, galiu ją garsiai įvardinti, tai šiuo metinis administracijos direktoriaus pavaduotojas Gintautas Muznikas. Pradėjus gyventojų pajamų mokesčių permokų gražinimus,
Per 14 tūkstančių Kauno apskrities gyventojų, pateikusių teisingas metinės pajamų deklaracijas, jau pervesta apie 4 milijonus 700 tūkstančių eurų. Šiuo metu pajamų deklaracijas pateikė per 11 tūkstančių Kėdainių rajono gyventojų, iš kurių 9 tūkstančiai deklaravo būtent gražintiną gyventojų pajamų mokestį, tai yra 3,1 milijono eurų. Kaip ir kasmet primename, sąrašai permokų gražinimui sudaromi atsitiktinė tvarka, neatsižvelgiant į deklaracijos pateikimo datą. Na, o visus deklaravusius permokos pasieks iki Liepos 31-osios. Atkreipiame dėmesį, kad priminimus apie nepateiktas deklaracijas ir tikslintinus duomenis bei kitus dokumentus galima rasti prisijungus prie elektroninės deklaravimo sistemos skiltyje pranešimai vartotojai. Priminame, kad pajamas iki gegužės 2-osios deklaruoti privalo gyventojai, kurie vykdė individualią veiklą, gavo pajamų, nuo kurių būtina sumokėti mokesčius, pritaikė per didelį metinį apmokestinamą pajamų dydį ir dėl to susidaro mokėtina gyventojų pajamų mokesčio suma. Taip pat deklaravus pajamas, dalis gyventojų gali pasinaudoti lengvatomis. Jei mokėjo už gyvybės draudimą, už studijas, palūkanas, bei tais atvejais jį buvo pritaikytas per mažas neapmokestinamas pajamų dydis. Dėl praėjusiais metais užimtų pareigų iki gegužės 2-os ne tik pajamų, bet ir turto deklaracijas turi pateikti politikai, valstybės tarnautojai ir kiti turto deklaravimo įstatymę nurodyti asmenys. Visa informacija apie deklaravimą pateikiama mokesčių inspekcijos interneto svetainės skiltyje, domiuosi pajamų ir turto deklaravimo, bei pateikus klausimus skaitmeniniam asistentui Simui. Išsamius gidus, kaip pildyti pajamų deklaraciją, galima rasti Mokesčių inspekcijos YouTube kanale, na ir naujienos skelbiamos Mokesčių inspekcijos Facebook paskyroje. Gyventojams norintiems pasikonsultuoti mokesčių klausimais telefonu 1882 nebūtina laukti eilėje. Užsisakus skambutį per mano VMI, konsultantas pats paskambins klientui nurodytu laiku. Taip pat mano VMI identifikavimo telefonu paslaugą pasirinkę gyventojai konsultacijų telefonu sulaukia daug greičiau, nes sistema automatiškai perkelia skambutį į eilės priekį. Primename, jog neturint galimybės pajamas deklaruoti savarankiškai, nebūtina vykti į Valstybinės mokesčių inspekcijos aptarnavimo padalinį, nes šią paslaugą teikiame ir telefonu 85-2191-777, paskambinus spausti vienetą. Atkreipiame dėmesį, kad atvykimui į aptarnavimo padalinį būtina iš ankstinė registracija vizitui. Atžalyno gimnazijoje vyko gimnazistų ir jaunimo erdvių komandų Respublikinė jaunimo konferencija Tavo pasirinkimas, kurią organizavo Kėdainių rajono policijos komisariato pareigūnai su partneriais. Šitos konferencijos tikslas būtent mūsų yra, kad kuo daugiau mūsų rajono miesto jaunimas būtų turėtų užimtumo. Norim susipažinti, supažindinti irgi jaunimą, kokios yra neformalio ugdymo įstaigos, kokie yra jaunimo centrai, jaunimo erdvės Kėdainių rajone. Tai pagrindinės toksai yra tikrai tikslas pakalbėti, pasižiūrėti, ką pats jaunimas, kuo kvepuoja, kas jiem yra aktualu. Mes kaip policijos pareigūnams, mums yra labai svarbu tas jaunimo užimtumas, nes jeigu jaunimas neturi užimtumo, neturi įdomių veiklų, jie linksta į kitą pusę, turim tada jaunimą, kuris nusikalsta, kuris daro teisės pažeidimus ir pradeda darbas. Mums padaugėja, aišku, šito mes nenorėtumėm ir mūsų vat, būtent konferencijos tikslas, kad mažinti jaunimo tarpę tą nusikalstamumą. 2022 metais Kėdainių rajone registruota 152 teisės pažeidimai, iš jų 52 nusikalstamos veikos, 100 administracinių nusižengimų. Teisės pažeidimus įvykdė 112 nepilnamečių, iš jų 4 įvykdė 2 ir daugiau kartų. 41 nepilnametis įvykdė būdami nesubjektyvai, kai nusikalstamos veikos ir administracinio nusižengimo padarimo metu dar nebuvo tokio amžiaus, nuo kurio atsiranda
atsakomybė? Įvairių turim. Tiek vagystės, tiek plėšimai, tiek su narkotinėmis medžiagomis, viešosios tvarkos pažeidimai. Taip pat turim nepilnamečiai ir su transportu problemų yra. Po truputį auga tas nusikalstamumas, tikrai auga ir daugiau tų teisės pažeidimų. Nors ir vykdom ir tas prevencinės priemonės, viską, bet kai tenka mums kalbėti ir su vaikais, kurie linkia į teisų pažeidimą padarimą, jie neturi ką veikti. Mes neturim ką veikti, mes nežinom, kur išeiti, kur būti. Aišku, pas mūsų rajone yra daug ir jaunimo erdvių yra viską. Gal ta informacija tokia yra, sklaida gal truputėlį yra tokia nestipri, kad daėtų iki viso jaunimo. Tai vat ir mūsų tos konferencijos pagrindas yra tikrai paskleisti visą šitą, kuo daugiau tarp jaunimo, kad žinotų. Konferencijos partneriai – Kėdainių profesinis rinkimo centras ir Atžalyno gimnazija. Jo specialistai įsitikinę, kad vaikams reikalingas užimtumas ir vieta, kur jie galėtų praleisti laisvalaikį, tada nusikaltimų tikrai sumažėtų. Mes taip pat mokykloje profesinio rengimo centre turime atvirasis jaunimo erdves ir pareigūnus kartais kviečiame pasikalbėti su vaikais, jiems rūpimais klausimais ir tai yra labai šaunu. Be to policijos pareigūnai mus buvo pasikvietę lapkričio mėnesį sudalyvauti performance. Vaikams paliko tai labai didžiulį įspūdį, jie iki šiol dar apie tai kalba. Jaunimo erdvės reikalingos ar ateina vaikai, ar tik tai jūsų profesinio rengimo centro, o galbūt ir iš aplinkinių rajonų? Taip, aš manau, kad atvirosios jaunimo erdvės yra reikalingos ir pas mus iš tikrųjų ateina ir iš miesto vaikų, ir aplinkui gyvenančių vaikų. Nėra jų daug, bet mūsų mokykloje besimokantis vaikai juos pasikviečia ir jie kartu mielai sudalyvauja. Ar trūksta dar tų tokių galbūt neformalaus tokio susitikimo, bendravimo, kad jaunimas turėtų užimtumą daugiau? Manyčiau, kad šiek tiek trūksta. Nes ir, žinot, dar yra problema, kad yra ir dar dalis vaikų, kurie nieko nenori, o juos įtraukti pakankamai sudėtinga. Ir viskas priklauso nuo to, nuo pasirinkimo, ką jie gali pasirinkti. Ar dažnai tenka dalyvauti bendruose projektuose su policijos pareigūnais? Tikrai dažnai ir mes jais labai džiaugiamės, todėl kad vaikai pradeda gerbti policiją, pradeda suprasti, kad tai yra pagalbos ieškojimas, o ne skundimas kažkoks tai. Ir mūsų vat, bendruomenės pareigūnai tikrai moka bendrauti su jaunimu ir juos paskatina ir rinktis profesiją policininko, nes būna ir policijos pristatymai. Taip pat mes vedam bendras ir klasės valandėlės, ateina į tėvų susirinkimus ir bendradarbiavimas yra abipusiai, manau, naudingas. Ar tikrai trūksta to užimtumo, to vietų, kurie galėtų susitikti, pabūti, pabendrauti? Trūksta. Ypač trūksta viešose erdvėse, sakykime, parke, dar kažkur, tai tokioj, kur jie būtų neįkalinti tarp pastato sienų. Jie nori vat, mieste, gamtoj, vat, galim pastebėti, vakarais vaikai būreliais vaikšto po miestą. Tai sako, jeigu būtų kažkur tai pažaisti, kad ir lauke, boulingą, galų gale galbūt pastumdyti didelės šachmatų figūras arba dar kažką tai tokio, na, jiems va to trūksta. Ar nori jaunimas, išsako savo mintis, diskutuoja, kalba? Labai nori. Labai noriai, kad ir vat, ruošiantis šiai diskusijai, kalbėjom, kad sakom, reikia vat, rezoliuciją parašyti, ką jūs siūlytumėt, panašiai. Tai tikrai pasiūlymų buvo daug ir jie turi idėjų, bet tik jau kadangi tokio amžiaus, tai suvokė, kad finansai. O kaip finansai? Na, aišku, aš dar iškeliu ir tokį klausimą. Finansų įrangai galbūt užtektų, bet kaip po to išsaugoti, kad, sakykime, na, nelabai pozityviai žiūrintis į tokias naujoves paaugliai, neturintis ką veikti, kad to nelaužytų. Konferencijoje buvo priimta rezoliucija. Atsižvelgdami išdėstytus argumentus, Kėdainių rajono savivaldybei buvo pasiūlyta numatyti dotacijas ar kompensuoti kelionės išlaidas įvairių būrelių, meno mokyklų mokytojams vykstantiems dirbti į kaimus, sukurti ir viešinti socialinę reklamą skatinančią jaunimą lankytis atvirose bendruomenių jaunimo erdvėse,
jaunimui priimtinose erdvėse organizuoti protų mūšius, kino, filmų, dramos, operos, baleto spektaklių, knygų, televizijos laidų, politinių aktualių aptarimus, dažniau organizuoti mokslinės praktinės konferencijas. Šietos gatvės mikrorajono erdvės pritaikyti jaunimo laisvalaikiui, nėra žaidimo aikštelių, treniruoklių, kavinukės ir lėšų galimybėms, finansuoti poilsio zonų sukūrimą mokyklose ir jų teritorijose, įrengti žaidimo erdves, kuriuose jaunimas galėtų žaisti biliardą, boulingą, bei mėgauti šokinėjimu ir triukų atlikimu ant batutų, prie seniūnijų bendruomenės centrų įrengti aikštelės skirtas važinėti riedlentėmis, žaisti tinklinį ir krepšinį, įrengti nuotykių parką Babėnų pušyne. Pasiūlymai puikūs ir geri. Jaunimas tikrai žino, ko nori, bet ar pasiseks viską įgyvendinti, tam reikalingos lėšos. Antradienio rinkos aikštės numeryje skaitykite antrai kadencijai perrinktas Valentinas Tamulis, in memoriam Vygantas Jodenis. Kviečia į pėsčiųjų žygį, pas laikas tikrinti šulinių vandenį. Darželio grupėje temperatūra siekia vos 16 laipsnių. Babėnų šile poilsiautojai džiaugiasi gausiai žydinčiomis žibutėmis. Regioninio centro Kėdainiuose nebus. Ir toliau vagia kepsninės. Dviračio netekęs vyras prašo kėdainiečių pagalbos. Skiltė ties riba, į Maulių kaimą gelbėtojai skubėjo 3 kartus. Vietinis pridarė bėdos. Garažo pirkimas virto detektyvu. Net trijose miesto gatvėse gyventojai jautė specifinį dujų kvapą. Mieste kilo gaisras. Savaitgalį trijose rajono seniūnijose liepsnojo pernykštė žolė. Rubrikoje sveikatos injekcija. Į COVID-19 galėsime žiūrėti taip pat, kaip į sezoninį gripą. Skiltė kaimo stiprybė žmonėse, darbuose ir vertybėse. Gimtai šlapaviršiai galvis ruošia įspūdingą dovaną. Rubrikoje verslo pulsas. Krekenavos darbuotojo pušalote ir šiemet kelia naujus inkilus. Skaitykite nuolat atsinaujinantį didžiausio tiražo rajono laikraštį rinkos aikštė ir karščiausias naujienas sužinokite pirmieji. Gera grįžti namo, kai tavęs laukia. Renkuosi Lietuvą. Kovo 24-ąją, penktadienį, 17 val. Daugiakultūrėme centre kamerinės muzikos koncertas Lietuva sutinka Lenkiją. Atlikėjai Dalia Kuznecovaitė smuikas ir Timoteuš Bis fortepijonas Lenkija. Programoje Liudviko van Bethoveno, Gražinos Bacevič, Kšištof Bentereckį, Fausto Latėno kūriniai. Bilietus galima įsigyti Daugiakultūros centro kasoje. Bilietų kaina 10 eurų, mokiniams senjorams 5 eurai. Organizatoriai – Lietuvos nacionalinė filharmonija ir Kėdainių krašto muziejaus Daugiakultūros centras. Kovo 29 dieną 16 val. Aukštaitijos juostų pinėjų darbų parodos juostų pinimo tradicija žmonės ir spalvos atidarimas. Paroda veiks iki balandžio 28 dienos. Renginys nemokamas. Kovo 31 dieną 17 val. Koncertas. Atlikėjai Danielė Paužaitė ir Robertas Lamsodis. Kviečiame apsilankyti. Baltikum išmanioji televizija jau bet kuriame ekrane. Atsinaujinusi su Android TV privalumais ir papildomų turinių. Atsisiųskite tiesiai į televizorių. Baltikum programėlės jūsų ekranų ieškokite Google Play parduotuvėje. Baltikum naujos kartos televizija.